Dabar dar kas Lietuvos analitikas Vadimas Ivanovas. Pakalbės apie Lietuvos ir Brazilijos ekonominį bendradarbiavimą. Sveiki, esu Vadimas Ivanovas iš Versli Lietuva analitikas ir Brazilijoje nebuvęs, bet bandžiau surinkti informaciją, kuri yra viešai prieinama ir parodyti, pavaizduoti tą paveikslą bendradarbiavimą tarp Lietuvos ir Brazilijos. Na, palyginimui galite matyti tam tikrus statistinius duomenis tarp Lietuvos ir Brazilijos. Tai, na, teisingai sakė ambasados atstovė, kad Brazilijos rinka yra didžiulė, milžiniška, beveik 200 milijonų vartotojų. Tiesa, perkamoji galia biškiai yra mažesnė gyventojų, bet realiai prognozės rodo, kad iki 20 metų Brazilų perkamoji galia, tai yra arba BVP vienam gyventojui, iš esmės pasivys Lietuvos lygį. Tai iš esmės ten bus tokie patys, iš esmės toks vidutinis vartotojas bus labai panašus į vidutinį vartotoją Lietuvoje, kas liečia perkamosios galios prasme. Eksportas su Brazilija, užsienio prekyba su Brazilija ir eksportas ir importas nėra labai intensyvus. Galit matyti, kad šiaip užsienio prekybos balansas yra neigiamas, mėlynas stulpelis. Raudonas spalva pažymėtas eksportas, o oranžinė importas iš Brazilijos. Ir 12 metais buvo šioks toks pagyvėjimas eksporto srityje, kadangi mūsų trašų gamintojai jiems pavyko pasižymėti ir išplukdyti, kiek girdėjau, porą laivų trašų į Brazilijos rinką. Tai dėl to eksportas buvo paaugęs iš esmės beveik 2 kartus palyginti su 2011 metais. Importas šiek tiek sumažėjo apie 10%. Tačiau, ką mes eksportuojame į Braziliją? Kaip ir minėjau, 2012 metais tai buvo trašos. Iš viso eksportavom prekių, Lietuvoje pagamintų prekių už 50 milijonų litų. Ir kaip matote, 65% to buvo trašos. 10% elektros įranga, mašinos mechaniniai renginiai. Malybos produkcija, tai čia yra iš esmės, kiek aš galiu įsivaizduoti pagal tai, ką veža, tai yra kviečių glitimas, o Lietuvoje kviečių glitimą eksportuoja emilina, tai čia greičiausiai emilinos eksportas. Plus tam tikri tekstilinės medžiagos, pluoštai ir kitos prekės. Šiaip pagal svarbumą Brazilija Lietuvai buvo 48 pagal dydį eksporto rinką. Ir ten išvežta 0,1% viso Lietuvoje pagamintų prekių eksporto. Nu, tai tikrai nėra didelė dalis. Na, tiesa, trašom tai buvo 20 pagal dydį rinką 12 metais. Na, bet vėlgi, dalis, kaip matote, yra apie 1% visų trašų, Lietuvoje pagamintų trašų iškeliavo į Braziliją. Tai nu, nėra labai... Bet jau šiuo metu Brazilija tikrai nėra... Ne tai, kad įsisavinta rinka, bet netgi galime teikti visai nepažįstamą rinką Lietuvos įmonėms. Iš Brazilijos mes daugiausiai įsivežame tabako žaliavos. Tai yra už 100, bendras importas iš Brazilijos prekių siekia 100 milijonų litų, biškį virš 12 metais. Ir kaip matote, pusė buvo tabako žaliava. Nu, tai iš esmės vėlgi vienos įmonės indėlis. Tai turim vieną fabriką, kuris gamina tabako gaminius Lietuvoje, Philips Morris. Tiesa, nemažai antra pagal dydį prekių kategoriją importuotų iš Brazilijos buvo žaliminės odos. Tai yra vėlgi žaliava. Įvairūs maisto produktai, tai čia turime omenyje kava, realiai tai yra kava. Gyvūnės kilmės produktai, tai čia realiai, bent pažiūrėjau, kas ten eina, tai iš esmės yra gyvūnės kilmės atlikos įvairios. Tai jos paprastai yra naudojamos pašarams gaminti, o žinant, kad ten žemės ūkio sektorius Brazilijoje yra stipriai išvystytas ir tame tarp ir gyvulininkystė, tai manau tiesiog žaliavas savo importuojamas. Na, realiai, importo prasme, Brazilija Lietuva yra žaliavų šaltinis. Mes importuojame žaliavas iš Brazilijos. Sakykit, prašau, tie skaičiai, kad šiek tiek yra čia kažkokie klasifikatoriai? Ar čia taip, tai yra, taip, ne, tai yra klasifikatorius kodai tiesiog, kad būtų patogiau. Taip. Na ir vėlgi, pagal svarbumą, Brazilija buvo 40 vietoj tarp visų importo rinkų pagal dydį 2012 metais. Tiesa, mes įvežėm 11% visos žaliminės odos, kaip minėjau, nemažą dalį.
plus tabako žaliavos. Tabako importuotojai, Philip Morris, tai buvo ketvirta svarbiausia rinka. Bet vėlgi 10% viso tabako buvo įvežta iš Brazilijos Lietuvą. Dabar galit matyti, kągi brazilai įsiveža pas save. Iš viso įvežama yra, kaip matot, prekių už įspūdingus 220 milijardus Jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Tai yra Brazilijos prekių importas. 12 metais palygint su 11 metais importas šiek tiek sumažėjo, bet labai nedaug. Realiai jis išliko 12 metų lygyje. Na ir pagal prekių kategorijas galit matyti, kad iš esmės nedominuoja ne viena prekių kategorija, galbūt išskyrus naftą. O tai vežamas plačiausias sąrašas prekių, tai ten jau nagrinėtis, žiūrėtis galima, jeigu kažkam būtų įdomu konkrečiau sužinoti, tai galit kreiptis į Verslo Lietuva analitikus, vėliau bus kontaktai ir galėsim patikslinti, kągi ten tiksliai įsiveža. Ir čia sudėjau maždaug į lentelę, kaip atrodo tam tikros prekių kategorijos, o detalesnės. Tai yra pirmas stulpelis, yra, aišku, prekės pavadinimas kategorijos. Antras, kiek Brazilija įsiveža iš Lietuvos tų prekių. Tada stulpelis trečias yra, kiek iš viso Brazilija tokių prekių įsiveža iš kitų pasaulio šalių kartu su Lietuva. Na ir paskutinis stulpelis, Lietuvos dalis Brazilijos importė būtent šitoje prekių kategorijai. Na, bendrai paėmus Lietuvos importo dalis Brazilijos visam importė sudarė 0,01%, labai labai nedaug, bet tam tikrose kategorijose, kaip matote, bent jau čia yra Brazilijos statistikos duomenys, tai yra iš jų pusės duomenys paimti, tai kaip matote, kai kur netgi ir 10 ir 5% tam tikrų prekių Brazilija įsiveža iš Lietuvos konkrečiai. Tai vat, kas mane nustebino iš tikrųjų, kad na, žuvis užšaldyta įvežama iš Lietuvos, sardinės konkrečiai. Bet aš spėjau čia matyti susiję su laivyba, tiesiog dėl to, kad mūsų žvejybiniai laivai žvejoja Atlantę didžiausia dalis ir matyti tiesiog parduoda tiesiai į Brazilijos rinką. Ten kirsta Atlantą, tai ten šalia ir tiesiog čia susiję grinai su laivyba, tai čia gal net neverta žiūrėti. Bet antroje vietoje, kaip matote, lovas skalbiniai ir iš kitų tekstilės medžiagų. Tekstilės medžiagų tai yra namų tekstilė, tai ir lovas, ir stalas skalbiniai, tai čia turime meni staltysės įvairios patalinės, tai vat Brazilija, kaip matote, tam tikrose kategorijose apie 10% visų tų medžiagų, tų prekių įsiveža būtent iš Lietuvos. Na, reikia turėti omeny, kad Brazilija yra įkurtas ne vienas garsių prekių drabužių siuvimo fabrikų. Ten jie tiesiog gaminasi siuvasi prekes Brazilijoje. Tai čia tas pats, kaip vežti pigės masinės gamybos prekės į Kiniją. Tai čia tas pats vežti tekstilės produktus į Braziliją, yra taip pat sudėtinga. Nes jie patys pas save pigiai pagamina ir didelės kompanijos gaminasi Brazilijoje siuvasi. Na, kaip minėjau, kviečių glitimo įsiveža 1% iš viso importuoti iš Lietuvos. Na, tam tikrose prekėse kategorijose, nors mes ir bendrai sudarom labai labai mažą importo dalį Brazilijos importo struktūroje, bet tam tikrose kategorijose lietuviai, taip sakant, gali pasakyti, kad užima ženklę Brazilijos rinkos dalį. Na ir kaip iš vis ekonomika, kokia situacija su Brazilijos ekonomika, na tai neveltui, taip sakant, įtraukta į BRICS šalių sąrašą, tai sparčiausiai besivystančių pasaulio ekonomikų sąrašą. Matote, nuo 6 iki 12 metų bendras vidaus produktas mėlynas stulpelis išaugo daugiau negu dvigubai. Raudona linija žymimas importo pokytis, tai yra, kaip ir minėjau, tiesa čia yra ir prekių paslaugų importo pokytis. Tai netgi vat, per krizę, pavyzdžiui, importas krito 18%, bet ekonomika iš esmės praktiškai nesmuko. Nu, tai kaip ir minėjau, tai vidaus rinka yra milžiniška, labai didelė ir imli, ir iš esmės vidaus vartojimas ten visą ekonomiką traukia į viršų. Augimo tempai įspūdingi. Ir šiaip teko pabendrauti būtent su mūsų konsulė Brazilijoje, Laura Gaubužaitė. Ji minėjo šiuo metu bent jau, sako, ten viskas, sako, perka įskolintų pinigų. Sako, ten pasiskolinti, sako, visiškai nėra sudėtinga ir klausiu, ar nebus šitoks kaip burbulas. Lietuvoje buvo, nu, sako, jie ten reguliuoja tos dalykus, bet vis tiek, sako, netgi, sako, paprastą maistą perka iš kredito. Nu, tokia yra vartojimo kultūra ir tai ir vienas, nu, normalu, dėl to ir vartojimas ir taip skatina ekonomikos vystymąsi Brazilijoje.
Ir čia galit matyti prognozes, bent jau tarptautinio valiutos fondo prognozes, kaip atrodys Brazilijos ekonomikos ateitis. Ir BVP auks ir šiaip vidutinis augimo tempas kažkur realaus bent jau BVP apie 4% kasmet. Tai yra sparčiau negu pasaulio ekonomika, tai yra Brazilijos rinka vystysis. Tai yra vis tiek, nors ir jau yra nemažai medžiagos apie tai, kad jau aukso amžius pasibaigęs Lotynų Amerikos ten ir galbūt ten jau ekonomikos jau taip sparčiai, ženkliai nebe aukso tokiais tempais, bet vis dėlto ekonomikos augimas bus spartesnis negu bendrai pasaulio ekonomikos ir dėl to, turint mintį, kokio dydžio yra, kokio milžiniška yra Brazilijos vidaus rinka, 200 milijonų vartotojų, tai tikrai yra patraukli vieta eksportuoti savo prekes arba paslaugas. Na ir čia galit matyti namų ūkių išlaidas jungtinės valstijų Amerikos doleriais. Tai yra nuo 11 metų namų ūkių išlaidos kažkur per metus sudarydavo 11 tūkstančių jungtinių Amerikos valstijų dolerių. 12 metais ta suma išaugo jau iki 18 tūkstančių. Lietuvoje beje yra labai panašios sumas, kas liečia namų ūkių išlaidas. O 16 metais prognozuojama, kad namų ūkių išlaidos bus 24 tūkstančiai jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Tai iš esmės, faktiškai, kaip ir minėjo prieš tai, vartojimo potencialas vartotojų, pirkamoji gale, iš esmės atitiks Lietuvos. Tai yra, kiek Lietuvos vartotojai bus pajėgus įsigyti, tiek ir Brazilija, tik reikia padauginti iš 200 milijonų tą kiekį. Tai va. Ir maždaug čia galit matyti vartojimo struktūrą, pagal tai, kam namų ūkiai Brazilija išleidžia savo, kam išleidžia pinigus. Didžiausia dalį sudaro 21% komunalinės išlaidos, tai yra, nu, taip sakant, būtinos jau išlaidos tokios. Tada 15% sudaro išlaidos transportui, tai yra kuras, automobiliai. 13% sudaro maistas. Ir nealkoholiniai gėrimai. Na, alkoholiu jie išleidžia 1,4% savo visų metinių išlaidų. Na ir 5-7% tai sveikatos priežiūra, viešbučiai maitinimas, bei išsilavinimas ryšiai. Ir šiaip iki 16 metų būtent šioms kategorijoms numatoma, kad brazilai išlaidos šioms kategorijoms auks sparčiausiai. Tai nuo 12 iki 16 metų namų apyvokos prekių, sveikatos priežiūros, transporto, ryšių ir laisvalaikio bei poilsio išlaidos auks sparčiausiai apie 30-28%. Iš esmės, nu, ta vieta, į kurią galbūt galima būtų pažiūrėti jums ir paieškoti kažkokių variantų, tai yra tie sektoriai, tai yra tos išlaidų kategorijos namų ūkių, kurių prognozuojama, manoma, kad išlaidos šioms kategorijoms auks sparčiausiai. O bendrai paėmus vartojimo išlaidos nuo 12 iki 16 metų padidėti turėtų kažkur 30%. Nu, tai vėlgi, skaičiai įspūdingi ir potencialas yra tikrai didelis. Na ir radau tokį įdomią nuorodą. Šiaip čia nuorodą susirinkti labai sunku, bet jeigu jūs Google suvesite How to Export to Brazil, yra 10 metais parengtas vadovas, tokia studija, ten yra pateikta šiaip informacija statistinė ir aprašomoji apie Braziliją kaip šalį, suskirstimą pagal regionus, tai yra nurodoma perkamoji galia pagal regionus ten, aišku, statistika porą metų pasenasi, bet tendencijos tos pačios išlikusios. Man tą patį paantrino ir mūsų konsulė Brazilijoje, kad šiaip perkamoji galia, tai yra vartotojai, kurie gali sau leisti daugiau išleisti, faktiškai tai yra pietryčių regionas, San Paulus, Rio de Janeiras, tai vat šita visa pakrantė. Tai yra koncentracija visų tų vartotojų, kurių išlaidos per metus yra didžiausios Brazilijos mastu. Jūs tą patį galėsite pasižiūrėti tame vadove. Jo, ten pažiūrėjau PDF-as 113 puslapių. Na šiaip paskaitimus, susipažinimai iš viso apie šalį, kokie skirtumai apie ekonominio prasme tarp regionų ir ten biški yra ir apie teisinio reglamentavimo, tai galite susipažinti. Ir vėlgi aš prieš pasiruošdama šitą diskusiją, seminarą, aš turėjau pokalbį su Lauro Gorbužaitė telefonu, jie tik įsisteigė ir kiek įspėjo ten susirinkti informacijos, minėjo, kad
Na ką sako, geriausia turėti partnerį vietinį Brazilą. Dėl korupcijos, sako, biurokratija juoda, sako, ten nieks niekur neskuba. Tai, sako, toks įsipalaidavimas ir sako, jeigu nori greičiau, tikrai įmanoma greičiau, bet mokėk. Tik sako, reikia žinoti, kur mokėti. Nu, tiesiai šviesiai. Ir aš kaip paklausiu, ar galima palyginti, tarkim, kokį Braziliją su QNV šalimis, ten koks ten ar Azerbaidžanas, Turkmenistanas, dar kažkas. Na, sako, iš esmės galima gretinti tas šalis korupcijos prasme. Sako, jo, sako, jau pažįsta verslininkų, kurie iš principo nemoka šitų kyšių, bet sako, nu ką, gamyklą jis pastatė per 3 metus tik tais. Kol leidimai, kol kas viską gavo oficialių kelių, kaip ir minėjo ambasados atstovė, taip, gali turėti ir pelną, bet tai užtruks ilgiau. Šiaip kas liečia krovinių gabenimą, tai aišku, gabenimas greičiausiai laivais būtų įmanomas, užtrunka kažkur per 1,5-2 mėnesius, bet išmūtinimo procedūros labai ilgos yra. Išmūtinimas trunka iki mėnesio trukti, šiaip vidurkis kažkur ten yra apie savaitę ar biškį daugiau. Tame vadovė beje yra statistika pateikta. Tai išmūtinimo procedūros ilgos ir netgi mūsų konsulatas turi problemų dėl išmūtinimo. Ir laukia, taip sakant, savo daiktų, kurie buvo gabenami jūroje iš Lietuvos. Plius importo mokesčiai labai aukšti. Kažkur, sako, ten labai reikia labai sudėtinga nustatyti iš karto, taip iš anksto pasiruošti, kiek teks mokėti importo muito mokestį už įvežamas prekes, kadangi labai painu, labai daug ten įvairiausių išimčių ir reglamentavimų, bet sako, vidurkis 35-40% importo muito mokestis siekia. Kažkas tokio, bet reikia labai kiekvieną atskirą atvejį žiūrėti detaliau. Plius, nu ką, patarimas buvo vienas, sako, portugalų kalba turi būti, jeigu nori rimtesnių santykių turėti. Antras momentas, europiečių portugalų kalba skiriasi nuo brazilų portugalų kalbos. Ir kaip sakė, ten kolega, kaip supratau, dirbo Portugalijoje prieš tai iš užsienio reikalų ministerijos. Ir nuvažiavęs į Braziliją suprato, kad jis ne tos portugalų kalbos mokėsi. Tai va, bet sako, yra skirtumas ne toks akivaizdus kaip lietuvių latvių, bet sako vis tiek, netgi yra atskiri žodynai iš esmės. Tai tas momentas ir sako, reikia turėti vietinį, kuris žinotų, užrodytų, kur nueiti, pas ką nueiti, arba pats nueitų ir padarytų. Tai va, o šiaip jo rinka labai patraukli ir ten perspektyvos galimybės labai didelės ir plačios. Jei turės šių konkretesnių klausimų, tai galima dabar arba vėliau raštu, tai ar kių duomenų iš importo, eksporto į Braziliją, nebūtinai į Braziliją, prašom kreiptis. Gerai, dėkui Vadimai. Matau, kad ir Google'as, ir ambasadorė pasakė tos pačius tinklapius. Taip kad, tas jau patikima.